iš tikrųjų buvo tokia istorija, na, aš jau buvau ištekėjusi antrą kartą ir mes su Deividu puikiai bendravom ir sakau, ir būdavo tokių situacijų, kad man tikrai reikėdavo kažkokios pagalbos ir pirmiausia, kam aš skambindavau, tai ne savo vyrui, o Deividui, kad va štai, žiūrėk, man reikia pagalbos. Ir na, mes su juo ir pietaudavom pas mane namuose, aš supu vaiką, vyras antram aukšte, mes su juo ir pietaudavom ir būdavo atvažiuojam tiesiog vat, vyno atsigerti, atvažiuoja tiesiog pasišnekėti. Ir atsirado, aišku, Katažina tuo metu ir buvo tokia situacija labai įdomi. Žodžiu, skambina Katažina, sako, nu, Deividai, kur tu esi? Jam skambina, žodžiu, tai sako, aš pas Nataliją čia dabar esu užvažiavęs, vakarieniauju. Tai. Aha, ir mes dabar, kai su Katažina kalbame, sako, aš tada galvoju, nu blemba, nuvažiuosiu ir pasižiūrėsiu, kaip čia jie bendrauja, nes nu, visur buvo nuskambėta, taip. Kad mes labai gražiai sutariam. Ir, nu, pažiūrėsiu, kažkaip, ir visiems įtart, na, jie čia, va čia, kaip čia jie sutarė, gal ten kažkas dar vis yra. Taip. Ir nesvarbu, kad aš sūnų turiu, kad vyrą turiu. Ir Katažina atvažiavo, mes, žodžiu, atvažiavo, jinai irgi su vyno buteliu, su pizza, ten kažkaip, kad mes ten pavakarojom ir jinai suprato, iš to pirmo karto suprato, kad pas mus iš tikrųjų yra likę tie draugiški, broliški, brolio ir sesės santykiai. Ir mes tikrai labai gražiai sutariam ir paskui jau atsirado grupė Popleidis, į kurią aš pakviečiau Katažiną kartu ir mes iki šios dienos mes kuo puikiausiai sutarėm, aš jų vaikam skrisdama į Londoną atvežu visą lagamino drabužių.